Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki, sveiki. Geri patronai. Mes pradedam eilinį epizodą ir temas matot. Ir pirmoji tema yra tema, kuri galvanizavo visą visuomenę ir labai, labai žmonės pasiskirstė, net šeimoje vienas už vieną, kitas už kitą. Tai yra broliai Lavrinovičiai, tik Sliautelėje, ne broliai Lavrinovičiai. Va, tai čia yra tas dalykas, man apie ką reikia šnekėti, kodėl mes ir šnekam šitą temą. Nes kažkodėl tai visa diskusija viešuomenėje verdanti, kuri ir Facebook'e ir portaluose užsiliejo, ir jau, aš nežinau, turbūt televizijos irgi apie tai šnekama, nežiūriu, bet įtariu, kad taip. Tikrai taip. Visi kažkodėl tai susitika į Lavrinovičius. Jie čia kuo dėti? Mėly ponė, žiūrėkit, nuo ko prasidėjo? Kad Telija nusprendė pareklamuoti savo ten tą ežį. Ežys, jeigu aš teisingai suprantu, yra orientuotas į visokius... Vaikų pripeidas. Vaikai, kaimo ten tie, kur nelabai pinigų turi. Narkodileriai. Nu, anyway. Vat, ir jie sėdėjo galvojo, ką čia tokio, žinai, įdėti tai publikai atpažįstamo. Ir faino tokio. Taip. Nes galvojo nieko protingiau įdėti brolius Lavrinovičius. Sutrejantus priedo. Žinai, aš specialiai šiandien pasišnekėjau su viešųjų ryšių tokiais rimtais jau vyrais. Sakau, kaip taip galima prašaut pro šoną? Sakau, Audriau, žiūrėk, pirmas dalykas, čia darė ne piaršikai, čia darė reklamistai, kreatoriai. Sako, Telija turi ten berods 6 kontoras, kurie užsiminėja kreatyvų. Ta prasme, outsourcino joms. Ne, tai... Nu, tai jokia didelė korporacija neusima pati, jie samdo. Taip, taip, taip. Ja. Sako, kurį iš jų ten darė, sako, mes nežinom, kadangi mes nereklamščiai, žinai. Bet aš sako, galim tau pasakyti vieną dalyką, kad vidutinis visų šitų reklamos kūrybinių agentūrų darbuotojų amžius yra 25 metų hipsteris, kuris tuo metu, kai kilo skandalas su Natalijos būsimosios Lavrinovičių žaginimų grupiniu, Tai buvo 98 metai. Jie tiesiog neturžodžio prasme dar sėdėjo ant puoduko. Jie nieko neatsimena, jie nieko nežino, jie tiesiog nesupranta. Jie tiesiog primetė, kokią figūrą gali būti įdomi vat, tai tikslinė auditorijai. Ir kadangi, sakė, šiaip jau pasirinkti nelabai yra ką, Nes tokie veidai, kaip ten Marčiulionis ar Sabonis, jie jau yra seniam. Bet tai labai brangus, aš spėjau. Netame esmė, suprantai. Aš manau, kad Lavrinovičius irgi nėra pigus. Sabonis tikrai brangesnis, aš spėjau. Okay. Algi, bet anyway, suprantai, net amžiaus grupiai. Sako, toje amžiaus grupiai nelabai ten yra iš ko pasirinkti. Vat, ir sako, šitie vaikužiai sėto sugalvojo ir paleido. Jie sako, jie minties nebuvo, nes jie iš vis nežinojo, ką jie daro. Bet, sako, čia yra kitas dalykas, kad Telija turi savo vyriausiai PR menedžerį. Tai yra samdyta agentūra, kaip tenai, o Jėzų pilnas vadinimas, žodžiu, VRP Hilland Knowlton berods vadinasi, strategijas ar kažkaip tai panašiai. Kuriai vadovauja net nekas kitas, kaip visiems gerai žinomas, beje, mus labai reklamuojantis Mykolas Katkus. Kuris iš vis galima sakyti Lietuvos PR veidas, kadangi turbūt labiausiai rodomas per televizijas PR-šikas Lietuvoje. O jis atsakingas už bendrai, sako, kaip sako, Mykolas nesužiūrėjo. Tai arba jisai ten sakė, gitarą graino. Jis dainuoja. Ar dainuoja, nu čia tau geriau išnuoti. Ar dar kažkas, bet iš esmės, sako, čia yra Mykolo Katkaus kalti. Jisai per jį praėjo, o Mykolo aš pasižiūrėjau, kada jisai gimės. Jisai 78 metų gimimo, vadinasi, jam 20 metų buvo. Tai jau studentas, ir jeigu jisai nors truputėlį domėjosi krepšiniu, jisai tikrai žinojo tą istoriją, tai kad nebuvo labai... Nebūtina krepšiniu domėtis, užtenka, čia buvo per kriminalinį žinias, čia taip, per visą Algi, aš tuo metu dirbau Respublikoje. Respektas. Jo, ir ten, žinok, ir Respublika, ir Lietuvos rytas, ir visi kiti rašė labai plačiai ir labai smulkiai, kadangi advokatai, kurie ten dirbo, jie tekino visą to pradinio tyrimo informaciją, o kadangi jinai buvo labai pikantiška,
Ačiū Dievui, turbūt ne, viską para, ne viskas išėjo į spaudą, bet aš atsiminu, kaip ateidavo žurnalistai, žinai, iš sakama, gavę to šviežinos ir smagiai pasakodavo viską kaip, su detalėm, kaip ten buvo. Tai vat vieną dalyką aš noriu... Ne, dabar, kai kilo tas šaršalas... Labaiškai. Tai vienas plaukas toks ilgas, aiškiai, daužos gerai. Vėl prasidėjo, kas man labai nepatinka, vėl prasidėjo Lavrinovičių teisimas. Mhm. Palauk, jie iš tikrųjų... jie atsėdėjo, jie buvo viešai pasmerkti ir galiausiai, nu, du kartus už tą patį neteisėm. Ir jeigu tu sakysi, kad tas dabar viešas situacijimas nėra teismas, aš nesutiksiu, kadangi... Taip pat aš tą ir turmėjai, čia nėra teismas. Čia tiesiog nuomonės, kurios gerai, ragino medžioklį, linčio teismas, ne, bet niekšių neteisė. Ne, šiuo požiūriu aš visiškai pritariu tiem, kurie sako palikti Lavrinovičius ramybėj. O jie savo atkentėjo. Teisiškai taip. Ja, bet aš labai, man labai šlikštu buvo skaityti keleto veikėjų, tame tarpe žinomų, neminėsiu pavardžių Matijos Galas, galbūt jis uždurnumo ir jaunumo tame tarpe, kurie bandė aiškinti, kad esą tenai nebuvo jokio žakinimo, esą ta mergaitė pati viską prasimanė, norėdama pinigų nurauti. Nu, atsiprašau, Hebra, aš, kai sakoma, iš pirmų, praktiškai iš pirmų rankų visą tą dalyką girdėjau. Mhm. Tai buvo, tai nebuvo tos teižniai, sakoma, kad du gėrė kartu nuėjo į kambarį ir paskui jinai sakoma, nežagino, jisai sako, jinai pati norėjo. Ne. Čia trys ar keturi kumeliai, tai yra du broliai Lavrinovičiai ir tenai pusbrolis. Brodilkinas. Ir man atrodo, dar šoksiai vienas buvo. Ar damet jau važinėjo? Nu, kaltinimai buvo trims. Nu tai jo. Tai buvo pats natūraliausias, grupinis, sąmoningas žaginimas su įsityšėjimu iš merginos, bejėgės, tiek fiziškai, tiek socialinė prasme, kadangi jinai paprasta, varginga kaimo mergina. Mhm. O prieš ją supranti du broliai, kurie jau... Viena koja NBA. Viena koja NBA, supranti, ir jie jau dievai. Ir kada po viso to pasia užgriuvo ir jų motina, ir giminaičiai, ir advokatai, aišku, jie tiesiog, nu, tiesiog psichiškai užspaudė, privertė tenai ir ištekė, tuos pinigus paimdė, tuos pinigus paskui iš jos Lavrinovičių motina labai gražiai atgal išsiviliojo, taip pat nei ten praturtėjo, nei ką. Pati tikriausia auka, kurią dabar visi pamiršo, galbūt ir gerai. Galbūt jie pačiai turbūt geriau, žinai, taip yra. Bet sakau, nepamirškim, tai taip, Lavrinovičius smerkti šiandien už tai, ką jie kada jisai padarė, negalima, kadangi jie savo atkentėjo, bet lygiai taip pat negalima šnekėti, kad va, čia buvo bausmė už nieką, nes taip nebuvo. Smerkti galima, čia kiekvieno žmogaus reikalas. Gerai, tvarkoj. Ne, tvarkoj. Mhm. Bet ten buvo byla už reikalą. Taškas. Ir visi tie, kurie sako, ai čia merga prasimanė, tai yra moraliniai gyvuliai, supranti, taip, ir be kalbų. Visiškai. Vat visiems tiem, kurie taip mano, aš sakau, jeigu jūs mano, kad tenai buvo už nieką, tai jūs esat moraliniai galvijai. Sutinku visiškai. Taip. Ačiū Dievui, mūsų patronų tarpe nėra tokių. A ką gali žinot? Krepšinį visi mėgsta. ne, visi tikrai ne. Bet grįžtant prie šito viso reikalo. Sirps ir ne. Šį kartą be. Okay. No. Ne Lavrinovičiai čia yra kalti. Taip. Čia yra kalta Telija ir Telijos pierščikai, kurie gerai žinodami praeitį, nes nepamiršk, kad dar prieš kokius 10 metų vėl buvo kažkoks skandalas su jais. Ten buvo atsidūrę kažkokti žurnalo viršelio. Prieš 7, man atrodo, ir didžiuliai tada. Tu turi vieni didžiulius. Sekundę, Algi, aš neseku to visuomenės kronikos. Bet aš tiesiog atsimenu, kad prieš gerą metų šmotą, bet jau Facebooko laikais, buvo skandaliukas, kad broliai Lavrinovičiai buvo uždėti kažkokio žurnalo viršelio. Vat, tiek ir atsimenu. Aš žinau, kad didžiuliai tą klausimą kėlė kažkur prieš 7 metus ir čia buvo tas pirmas jūsų susikirtimas su Lavrinovičiais ir didžiuliai po to jūs dar ir atsiprašė. Ai, tai čia pas juos tipo, čia ilga istorija? Čia yra antras raundas. Tada biškiai aiškiau, nes aš niekaip negalėjau suprasti, kokio velnio jie čia įlindo. Bet sako faktas tas, kad čia nei Lavrinovičiai kalti, nei didžiuliai iš esmės nėra kalti. Čia yra kaltas tas durnius arba tie durniai, kurie palaimino šitą idiotišką reklamą, žinant, kad tai yra kontroversiškos figūros, nes jau skandalų būta. Ir vat, Telija užuot, žinai, sako, man pikta, kad Telija padarė salto iš gaidžio ir Cielka išėjo. Tipo, mes nuimam šitą reklamą, žinai,
O ten toliau, tai jūs ten pjaukitės visi. Nu, blemba, žinai. Ir visi tie, žinai, kurie ten susirijo tarpusavį, žmonės tarpusavį rėjo. Šeimose? Nu, tai taip. Aš čia pas irgi ne iki galo galiu laisvai išnekėti, kadangi... jo, ten yra tokių niuansų. Bet yra tas dalykas, kad, nu, žinai, vat, man dėl to ir pikta, kad tas, kas realiai kaltas, jie iš vis, na, čia kaip ir neprie ko pasidarė. O tie, kurie yra iš esmės pašaliniai, jie tapo pagrindinės ir kaltininkais ir aukom. Man, pavyzdžiui, žmogiškai tų pačių Lavrinovičių man irgi gaila. Nes jie iš tikrųjų pagal savo supratimą jie padarė viską, kad tą savo kaltę moralinę nusiplauti. Bet žinai, bet kita vertus. Aš dabar jau tiesiog tiksliai bijau pasakyti, kadangi tai buvo pakankamai seniai. Bet ar aš esu kažkur tai viešai šnekėjęs, ar aš esu parašęs kokiam komentarė veide, nes Facebook'o dar nebuvo tuo metu. Mhm. Bet kada po visų šitų istorijų, kai Lavrinovičiai jau atbuvo savo bausmę, išėjo ir iš kalėjimo ir pradėjo toliau žaisti, juos pakvietė, tai buvo pirmas skandalas teisingai, kad juos pakvietė į rinktinę. Taip. O būtent tada aš sakau, ar kažkur viešai pasakiau, ar parašiau, kad na, taip negalima. Ir kad aš dedu kryžio ant krepšinio rinktinės, kadangi atsiprašau, kad tai yra, tai yra geriausi iš geriausių, turi Lietuvos pavyzdžiai surinkami. Ir tie, kurių kabo žaginimas, negali joje žaisti. Kokie talentai bebūtų? Aš dar prisiminiau, ten buvo apdovanojimai ir juos iš ten išeliminavo. Atsimeni, kažkokia buvo valstybinė apdovanojimai? Aš žinok, algi, kažką atsimenu aš. Bet tai aš kadangi nesakau, aš nesakau visos šitos glamūrinės kronikos, bet gali būtų. Mhm. Aš sakau, ne, bet tai tik dar labiau didina kaltę va, šitų peršipų telijos, kurie, žinotame, visą šitą, o juk tai dėjus per pastarosius jau 15 metų, tai, nu, čia belenkuris vyresnio amžiaus peršikas privalo prisiminti tokius dalykus. Nes aš taip įsivaizduoju, bent jau, jie turi sąrašą veidų, kurie tinka reklamai vieno ar kito dalyko. Ne taip jau daug tų veidų ant Lietuvos yra. Tu vienas iš jos. Aš? Tu ką jokauji? Manim galima nebent reklamuoti. Laikrodžius galėtum reklamuoti. Laikrodžius manim, tu ką jokauji? Jo, jo. Gerai. Jo, baigiam. Šitą temą baigiam. Šiaip tai jinai verta ilgesnio. Ne, bet ant mūsų pastoviai važiuoja, kad mes kartais užsimoralizuojam. Aš tai vietu neturiu tau ką prieštarauti, nes viskai stinku. Bet žinok, perėsim prie dar žiauresnės temos. Kur vidinasi?